Čia yra mano Facebook puslapis. Kviečiu visus užeiti į jį ir pažiūrėti konkrečiau tą dokumentą, kurį dabar skaitysiu. Atsiprašau, kad vaizdas įžambus ir neturi būti centruotas. Tokia mano technika. Agentų sąrašas. Demonstratyviai sąlyginių elgesių Jurijui Radovičiui atskleistų terrorizuojančių arba epizodiniai terrorizavusių Lietuvos Respublikos valstybės saugumo departamento, policijos departamento prie vidaus reikalų ministerijos ir kitų slaptųjų tarnybų, slaptų bendradarbių bei talkininkų chronologinis sąrašas. Metai 2000, 2004, 2005, 2009 ir nuo 2014 iki 2021 metų pabaigos kol kas. Eiliškumas pagal agento pirmą pasirodymą. Kai ne visai aišku, ar veikia asmuo kaip provokatorius, prie jo pavardės dedamas klaustukas. Didžiosiamis raidėmis išskirtos žinomų asmenų pavardės. Apie tokius prisistačiusius man iki 2015 metų galima rasti medžiagą mano knygos Sekimas asmeninis liudijimas Vilnius 2015 metai savilaida priede, kuris vadinasi Sekimo dienoraštis. Adresą pateikiu. Sąrašas periodiškai redaguojamas esant reikalui ir papildomas. Visiems šitiems žmonėms, galbūt išskyrus tik tai, kurie su klaustuku, be amžiaus, lyties ir profesijos skirtumo, būdamas ačiū Dievui nekrikščionis, ateistas, naujuose 2022 metuose linkiu vieną dalyką, patį blogiausią, kuris gali ištikti žmogų. Tik tai jo neįvardinsiu, kadangi YouTube administracijai tai gali nepatikti. Aš jūsų nekabinau, beveik visų nepažinojau ir ne aš jūs terrorizuoju ir sugadinau gyvenimą. Dėkokite tiems, kuriems tarnaujate. O normalius žmonės raginu rodyti pirštais į šituos šakalus. Taigi, pirmas numeris – Zita Šličytė, advokatė. Pirmas pasirodymas kaip agentės būtent man 2000 metai. Antras – Egidijus Kuprusevičius. Vilniaus universiteto fizikos fakulteto studentas, 2000 metai. Trečias, Mykolas Okulič Kazarinas, programuotojas, 2000 metai. Ketvirtas, Vytautas Prunskus, Vilniaus Gedimino technikos universiteto bibliotekos ūkio direktorius, prisistatė nuo 2001 metų. Penktas, Alvydas Karaška, enciklopedijų redakcijos darbuotojas, 2005 metai. Šeštas, Algirdas Statkevičius. Buvęs politkalinys, buvęs Lietuvos laisvės lygos narys, 2006. Septintas, Violeta Medvedeva, su klaustuku, Vilniaus odos ir Veneros lygų centro gydytoja, 2006. Aštuntas, Silva Prusak, su klaustuku, Vilniaus odos ir Veneros lygų centro laborantė, 2006. Devintas, Sigita Umbražūnienė, su klaustuku, Lietuvos Respublikos sveikatos apsaugos ministerijos priimamojo vedėja, 2006. Dešimtas, A. Kvekšaitė, UAB Impex medicinos diagnostikos centro Grybo gatvėje Vilniuje registratorė, 2006. Vienuoliktas, Sigutė Burokienė, UAB Impex medicinos diagnostikos centro procedūrinio kabineto laborantė, Grybo gatvėje Vilnius, 2006. 12. Profesorius Juozas Mureika, estetikos profesorius, 2006. Džordžas Šri Lankos pilietis, Vilniaus Vytauto didžiojo gimnazijos budėtojas, 2006. pavasaris. 14. Viktoras Petkus, buvęs politkalinys, Lietuvos Helsinkio grupės pirmininkas, Lietuvos žmogaus teisų asociacijos garbės pirmininkas. Buvo mano senas pažįstamas, prisistatė kaip agentas nuo 2006. 15. Jasinskienė, pensininkė, kaiminė mano laiptų narve, nuo 2006. 16. Aurimas Dryžius, savaitraščio Laisvas laikraštis vyriausias redaktorius, nuo 2006. 17. Artur Marčiuk, pensininkas, nuo 2006. 18. Žemaitis, Vilniaus dujų avarinės tarnybos meistras, 2006. 19. Algimantas Dėdinas, psichiatras, 2006. 20. Kastytis Rinkevičius, fiktyvios organizacijos Amnesty Lietuva bendradarbis, 2006. 21. Juozas, Vilniaus Vytauto didžiojo gimnazijos 11-okas, 2006. 22. Idalija Zagurskienė, su klaustuku,
Vilniaus miesto psichikos sveikatos centro Vasaros gatvėje direktoriaus pavaduotoja medicinai 2006. 23. Justas Vincas Paleckis su klaustuku. Europos parlamento narys, Lietuvos socialdemokratų partijos narys, 2006 metų pavasaris, du kartus maivėsi ir gasdino mane. 24. Svetlana Klyčiova, Lietuvos mokslo akademijos bibliotekos valytoja, 2006 ir 2008 metais. 25. Bronius Bernaskas, Lietuvos socialdemokratų partijos Vilniaus miesto vieno iš skyrių pirmininkas, 2006. 26. Lydija Motiejūnienė, Lietuvos mokslo akademijos bibliotekos rūbininkė, 2006. 27. Marius Koženevskis, Vilniaus Vytauto didžiojo gimnazijos 11-okas, 2006. 28. Algimantas Levickis, Lietuvos socialdemokratų partijos Vilniaus skyriaus būstinės Basanavičiaus gatvėje darbuotojas, 2006. 29. Algimantas Medelis, Lietuvos socialdemokratų partijos teisininkas, 2006. Paskiau perėjo į Algirdo Paleckio fronto partiją. 30. Justinas Sadauskas, Vilniaus miesto Vytauto didžiojo gimnazijos tikybos mokytojas, 2006. 31. Turas, paklaustas tai prisistatė, Lietuvos teatro ir muzikos akademijos studentas, 2007. 32. Asta Molnikienė, Lietuvos mokslo akademijos bibliotekos bibliotekininkė, 2006 ir 2007 metai. 33. Aušra Rakauskienė, Vilniaus Vytauto didžiojo gimnazijos direktorės pavaduotoja, 2006 pavasaris. 34. Lekavičienė, Vilniaus apygardos teismo priimamojo vedėja, 2006. 35. Asta Markevičienė, Lietuvos Respublikos Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto padėjėja, 2006. 36. Virgilijus Kubilius, Lietuvos radio ir televizijos režisierius, 2006. 37. Danutė Puchovičienė, Vilniaus Vytauto didžiojo gimnazijos direktorė, 2006. 38. Žana Barzdžiuvienė, su klaustuku, Lietuvos mokslo akademijos bibliotekos bibliotekininkė, nuo 2006. 39. Algimantas Nasvytis, profesorius architektas, 2006. 40. Jonas Jasiulevičius, Vilniaus miesto pirmos advokatų kontoros advokatas, 2006. 41. Ingrida Botirienė, Vilniaus miesto antros advokatų kontoros advokatė, 2006. 42. Juozas Marcinkevičius, Mokslo akademijos bibliotekos direktorius, 2006 ir 2008. 43. Anton Mackevič, Hansa Banko Vilniaus klientų aptarnavimo centro Gedimino prospekte apsaugininkas, 2006. 44. Gražina Jakimavičienė, Lietuvos mokslo akademijos bibliotekos rūbininkė, 2006. 45. Saulius Sarcevičius, Lietuvos mokslo akademijos istorijos instituto archeologas, 2006. 46. Algirdas Grigaravičius, archyvų darbuotojas, 2006. 47. Ženė, savaitraščio Laisvas laikraštis maketuotoja, 2006. 48. Birutė Railienė, Lietuvos mokslo akademijos bibliotekos bibliografė, 2006. 49. Mordechai Kulvianski, rabinas iš Izraelio, 2006. 50. Sergei Rapoport, su klaustuku, Lietuvos mokslo akademijos sociologas, lydėjo Kulvianski. 51. Vladas Žukas, profesorius, kalbininkas, mano gyvenamo namo gyventojas, nuo 2006. 52. Valerija Purlytė, Lietuvos mokslo akademijos bibliotekos budėtoja, nuo 2006. 53. Nerijus Valentinas Bagdanavičius, advokatas, nuo 2006. 54. Marija Nijolė Stačiokienė, Lietuvos žmogaus teisių lygos prezidentė, 2006.
55. Birutė Jasiūnaitė, Vilniaus universiteto darbuotoja nuo 2006. Apie ją yra mano YouTube kanale. Pateikiu nuorodą. 56. Apolinarijus Šūlus, pensininkas, buvęs Lietuvos komunistų partijos TSKP platformoje narys nuo 2006. Mano kaimynas mano gyvenamam name. 57. Julija Breivytė, pensininkė, mano kaimynė laiptinės narve. Man atrodo, kad nuo 2005 metų jinai įeidavo į mūsų būtą man nesant. 58. Virginijus Savukynas, Lietuvos televizijos žurnalistas, 2006. 59. Vytautas Bežan, inžinierius, Julijos Breivytės sūnus, kaimynas mano laiptinės narve. Gal čia reikia klaustuko. 60. Ronaldas Vaitkevičius, spaudos rūmų Vilniuje apsaugininkas, 2006. 61. Birutė Pilipavičienė, Lietuvos mokslo akademijos bibliotekos fondų ir skaitytojų aptarnavimo skyriaus vedėja, prisistatė nuo 2006 metų. Mano įsitikinimu, jinai yra pagrindinė visų policijos ir saugumo slaptųjų agenčių ir agentų bibliotekoje koordinatorė. 62. Aleksandr arba Alik Jakubovskij, Lietuvos totorių asociacijos narys, prisistatė 2006 ir 2007 metais. 63. Mindaugas Cicienas, Lietuvos televizijos teleoperatorius, 2006. 64. Agnė Masionytė, padavėja, prisistatė šalia restorano Rytai Vilniuje, Nepriklausomybės aikštėje, 2006 ir 2009. 65. Akvilė Džiautaitė, Lietuvos Respublikos Seimo priimamojo darbuotoja, 2006 ir 2008 metais. 66. Halina Lasevič, Maksimos Vilniaus centrinėje universalinėje parduotuvėje kasininkė, 2006 ir 2007 metais. 67. Aistė Vilkaitytė, kaiminė gretimam bute, prisistatė 2006. Įtariu, kad jinai įeina į mūsų būtą man nesant. Taip pat yra apie ją nuoroda į mano YouTube kanalą. 68. Jelena Ivanova, Vilniaus centro poliklinikos Lukiškių filialo registratorė, 2006. 69. Edvardas Eurikas Jančiauskas, Lietuvos mokslo akademijos darbuotojas, gyvenęs mano gyvenamam name, prisistatė nuo 2006. 70. Eduardas Vilkelis, buvęs finansų ministras, buvęs bankų asociacijos pirmininkas, 2006. 71. Stasys Kašauskas, žurnalistas, 2006. 72. Vytautas Zabiela, su klaustuku, advokatas, 2006, nors klaustukas aiškiai nereikalingas. 73. Michail Nikitenko, buvęs policininkas, mano namo gyventojas, prisistatė nuo 2006. Taip pat mokino savo nepilnametį sūnų gąsdinti mane. 74. Zigmas Slušnys, Lietuvos Respublikos Seimo nario Rimanto Dagio padėjėjas, 2007 ir 2008. 75. Stasė Klibaviečienė, paklausta taip prisistatė, pensininkė, 2007. 76. Edgaras Kuročkinas, raštinės prekių parduotuvės Daily Service Vienuolio gatvėje Vilniuje apsaugininkas, nuo 2007. 77. Eglė Šimanskienė, Hansa Banko, dabar Svedbank, Vilniaus regiono skyriaus klientų aptarnavimo centro Gedimino prospekte vadovė, 2007. 78. Angelė Kazlauskienė, Vilniaus centrinio pašto skundų skyriaus vyriausiai specialistė, 2007. Primenu, kad pasakomi metai reiškia pirmą agento prisistatymą kaip agento. 79. Arnoldas Piročkinas, profesorius kalbininkas, nuo 2007. 80. Aldona Baronienė, medicinos bibliotekos Vilniuje bibliotekininkė budėtoja, nuo 2007. 81. Egidijus Kūris,
buvęs Lietuvos Konstitucinio teismo pirmininkas, buvęs teisėjas nuo Lietuvos Strasbūro žmogaus teisų teisme, gyvena virš manęs trečiame aukšte. Prisistatė kaip agentas paskiau su savo sutuoktinę nuo 2007 metų. Nuo 2008 mokino savo nepilnametį sūnų Aleksandrą operatyvinio darbo, skirto mane psichologiškai terrorizuoti. Įtariu, kad Aleksandras Kūris man nesant įeina į mūsų būtą ir kartais atlieka smulkias vagystes, kaip tai matomai darė Breivytė ir tebedaro gal Vilkaitytė. 82. Romalda Abromaitienė, Hansa Banko Vilniaus regiono klientų aptarnavimo centro Gedimino prospekte kasininkė nuo 2007. 83. Vlasta Žiugždaitė, laiptinės aikštelės buvusi kaiminė, pirmą kartą prisistatė 2007. Apgailestauju, kadangi pažįstu jos motiną kaip padorę moterį gyvenančią ten pat, tačiau nieko padėti negaliu. Buvau laiku įspėjęs motiną apie dukrą. O dabar jau rodydamas agentus publikai, nesiskaitysiu su niekuo. 84. Ričardas Doveika, Vilniaus arkikatedros bazilikos klebonas, tuo metu 2007. 85. Galina Vainbergienė, knygino Ruskaja knyga, Rūdininko gatvė, dabar jos ten nėra, kasininkė, 2007. 86. Albertas Sireika, buvęs VSD Alytaus apygardos skyriaus viršininkas, paskui Lietuvos Respublikos Seimo socialdemokratų partijos frakcijos narys. Prisistatė nuo 2007. 87. Apolonija Urvinienė, Vilniaus centrinio pašto operatorė, 2007. 88. Audrius Grigas, psichiatras. Tiksliau, psichiatras nusikaltelis, kaip visi čia minimi psichiatrai. Respublikinės Vilniaus psichiatrinės ligoninės Parko gatvėje Naujojoje Vilniuje, klinikinių konsultacijų skyriaus vedėjas, 2007. 89. Jonas Kronkaitis, dimisijos generolas, 2007. 90. Mindaugas, Lietuvos kinostudijos filmų prodiuseris, 2007. 91. Stefanija Levickienė, turistinės firmos Baltic Tours generalinė direktorė, 2007. Ar čia kartais ne agento socialdemokrato Algimanto Levickio sutuoktinė? 92. Ričardas Glinskas, Hansa Banko Gedimino prospekte apsaugininkas. 2007. Man protestuojant prieš terrorizavimą banko patalpose, smurtavo prieš mane. 2008. Administracijos patalpose tyčia sulaužė man pirštą. 2020. Man grįžtant namo, du kartus užpuolė ir spyrė su koja. 93. Irina Nikitienko, pensininkė. Spėjamai Michailo Nikitienko motina, gyvena arba gyveno mūsų name. Pirmą kartą prisistatė 2007. 94. Juozas Ivanauskas, savaitraščio Laisvas laikraštis žurnalistas, 2007. 95. Alvydas Nikžentaitis, profesorius, Lietuvos mokslo akademijos istorijos instituto direktorius, pirmą kartą prisistatė 2007. 96. Stasys Brimeris, Vilniaus darbo biržos darbuotojas, 2007. 97. Sergejus Bulyginas, Vilniaus darbo biržos darbuotojas, 2007. 98. Julija Šležienė, televizijos žurnalistė, 2007. 99. Stasys Stungurys, buvęs politinis kalinys, Lietuvos žmogaus teisų gynimo asociacijos narys. Senas pažįstamas, kaip agentas, pirmą kartą prisistatė 2006. 100. Nijolė Navaglauskienė, vertimo biuro Ad Literam vertėja, 2007. 101. Danguolė Blausdžiuvienė, notarė, 2007. 102. Arūnas Vizickas, mano laiptinės aikštelės kaimynas, pirmą kartą prisistatė 2007. 103. Laimis Vidžiūnas, režisierius, psichiatrų nusikaltėlių palauštas asmuo, 2007. 104. Skaidrė Virbickienė, Vilniaus 4. Apylinkės teismo posėdžių sekretorė, 2007. 105. Jonas Palionis, profesorius kalbininkas, jo būtas yra kitoje laiptinėje,
gyvena čia nuo pačios pradžios, kaip ir mūsų šeima. Pirmą kartą prisistatė kaip agentas 2008-aisiais. 106. Kęstutis Ragaišis, advokatas, 2008-ieji. 107. Audrius Ažubalis, Lietuvos Respublikos Seimo narys nuo Tėvynės sąjungos, buvęs užsienio reikalų ministras, 2008-ieji. 108. Rimvydas Verbus, Lietuvos advokatų kolegijos ūkvedys vairuotojas, 2008-ieji. 109. Solomon Žukovskiai, savaitraščio Litovskiai kurier, neetatinis darbuotojas, 2008-ieji. 110. Virginija Adomaitienė, docentė, Kauno klinikų psichiatrijos klinikos vadovė, psichiatrė nusikaltėlė, 2008-ieji. 111. B. Burba, docentas, Kauno klinikų psichiatrijos klinikos gydytojas psichiatras, psichiatras nusikaltėlis, 2008-ieji. 112. Regina Satkevičiūtė, docentė, Kauno klinikų psichiatrijos klinikos gydytojo psichiatrė, psichiatrė nusikaltėlė, 2008-ieji. 113. Danutė, partijos tvarka ir teisingumas buhalterė, 2008-ieji. 114. Romas Jankauskas, partijos tvarka ir teisingumas atstovas spaudai, 2008-ieji. 115. Modestas Kulikauskas, išprovokavo mane sulaikymą 2008-aisiais. 116. Konstantin Kolmakov, apsimetęs praeivių, pradėjo mane sulaikymą 2008-ieji. 117. Eduardas Zaleskis, kaip apsimestinis praeivis, dalyvavo mane sulaikymę 2008-ieji. 118. Aleksandra Gadeckaja, kaip apsimestinė praeivė, dalyvavo mane sulaikymo provokacijoje. Spėjamai galėjo būti kelionių firmos Vilniaus Svebas darbuotoja 2008-ieji. 119. Vytautas Radavičius, Lietuvos Respublikos sveikatos apsaugos ministerijos asmens sveikatos apsaugos skyriaus vedėjas 2008-ieji. 120. Romas Jokimaitis, Lietuvos Respublikos švietimo ir mokslo ministerijos darbuotojas 2008-ieji. 121. Zenonas Juknevičius, teisininkas, politikės Rasos Juknevičienės vyras 2008-ieji. 122. Povilas, sąjūdžio dalyvis, apsaugininkas, su diagnoze šizofrenija, jo paties žodžiais, 2008-ieji. 123. Mantas Pačiauskas, matematikas ir fotografas, 2008-ieji. 124. Giedrės Gorienės, karšto komentaro vyr redaktorės dėdė, jos žodžiais, Kaune, 2008-ieji. Natūralu, kad ir ją pačią reikia laikyti agente. 125. Agnė Chžanauskaitė, fronto partijos vadovaujamas Algirdo Paleckio, Vilniaus miesto koordinatorė, 2008-ieji. Egidijus Bičkauskas, advokatas, vienas sąjūdžio lyderių, buvęs Lietuvos ambasadorius Maskvoje, 2008-ieji. 127. Kazlauskas, pensininkas, Vilniaus centro poliklinikoje, 2008-ieji. 128. Jūratė Kuršėnaitė, specialiųjų tyrimų tarnybos bendradarbė, taip prisistatė telefonu, 2008-ieji. 129. Evgenijus Kiūras, specialiųjų tyrimų tarnybos bendradarbis, taip prisistatė telefonu, 2008-ieji. 130. Vidas Urbonavičius, Vilniaus miesto savivaldybės tarybos narys, Riomerio universiteto dėstytojas, 2009-ieji. 131. Asta Rutkauskienė, Vilniaus universiteto onkologijos instituto medslaugytoja, 2009-ieji. Dabar tai Nacionalinis vėžio institutas. Rutkauskienė dirba tose pačiose pareigose. 132. Vadimas Bendorius, Vilniaus universiteto onkologijos instituto pacientas, kuriam pavyko mane išprovokuoti, 2009-ieji. 133. Kęstutis Urba, buvęs sąjūdžio iždininkas, 2009-ieji. 134. Rūta Tuomaitė, mokytoja lituanistė, prisistato kaip psichotroninio ginklo auka, 2009-ieji.
135. Marius Miliukas prisistato kaip psichotroninio ginklo auka 2009. 136. Valentas Taraila, firma Albicon, taip prisistatė, 2009. 137. Lev Hafkin, mano gyvenamam name, prisistatė nuo 2009. 138. Mykolas arba Simonas Jakimavičius, mano gyvenamam name, 2009. 139. Davidas Matonka, LNK televizijos operatorius, 2009. 140. Aleksandras Kūris, teisėjo Egidijaus Kūrio sūnus. Nuo 2014 metų veikia matomai jau be tėvo pagalbos, tik tai vadovaujamas operatyvininko. 141. Nemira Pumpriskaitė, televizijos žurnalistė, 2014. 142. Jevgenij Michiriov, AB Lesto, Vilniaus elektros apskaitų grupės inžinierius, 2014. 143. Stasys Karvelis, teisininkas, 2015. 144. Stanislovas Buškevičius, buvęs jaunosios Lietuvos vadas, 2015. 145. Lilia Markevič, ligonė, reabilitacijos centras Balžio Šilas, Vilniuje, 2015. 146. Danielius Bartasevičius, 13 metų, taip prisistatė paklaustas, 2015. 147. Stasė Petrauskienė, pensininkė, taip prisistatė paklausta, 2015. 148. Eglė Kusaitė, politinė avantiūristė, 2016. Nuo šios agentės apie visus, kurių pavardės parašytos stambiom raidėm ir ne tik, yra vaizdo medžiaga. Nuoroda čia pat prie pavardės. 149. Kęstutis Lipeika, teisininkas, mano gyvenamam name, prisistatė 2016. 150. Jūratė Šliužytė, Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos vyresnioji fondų saugotoja, 2016 metai. 151. Gintautas Zaviela, archeologas, 2016 metai. 152. Jevgenij Danovskij, Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos naktinis budėtojas, prisistatė nuo 2016. 153. Petrikas, taip prisistatė paklaustas, apsimestinis lankytojas bibliotekoje, 2016. 154. Teresa Stančik, galanterijos priėmėja remontui, galanterijos taisykloje Batas, Gedimino prospekte, 2017. 155. Saulė Narmontienė, Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos valytoja, 2017. 156. Tamara Joncava, paštininkė, 2017. 157. Saulius Fokas, juvelyras, nuomojasi patalpas Lietuvos rašytojų sąjungos pastate, 2017. 158. Evaldas Brazlauskis, kelionių firmos Fortuna Travel vadybininkas, 2017. 159. Domulis, karys, 2017. 160. Emanuelis Zingeris, diplomatas, Tėvynės sąjungos narys, Lietuvos Respublikos Seimo narys, ilgametis, 2017. 161. Edvardas Kuvikas, žmogaus teisių gynėjas iš Lietuvos žmogaus teisių gynimo asociacijos Kaune, 2017. Beje, kyla įspūdis, kad kone visi žmogaus teisių gynėjai Lietuvoje yra saugumiečiai. 162. Oksana Protskailo, Lietuvos liaudies partijos aktyvistė, 2017. 163. Audronė Girdzijauskaitė, teatrologė, 2017. 164. Vytautas Rubavičius, filosofas, poetas, 2017. 165.
Vytautas Steponienas, žurnalistas, 2018. 166. Kazimieras Juraitis, žurnalistas, 2018. Šimtas šešiasdešimt septintas. Erika, Eurovaistinės Vilniaus centrinėje universalinėje parduotuvėje pardavėja, 2018. Šimtas šešiasdešimt aštuntas. Valentinas Bukauskas, Lietuvos Respublikos Seimo narys, mišri frakcija, 2018. Šimtas šešiasdešimt devintas. Gediminas Jakavonis, Lietuvos Respublikos Seimo narys, Darbo partijos narys, 2018. 170. Algimantas Jasinskis, gyveno mano name, 2018. 171. Fadėjev su klaustuku, įtartinai elgėsi Vilniaus Antakalnio kapinėse, 2018. 172. Žydrūnas Savickas, pasaulio galiūnas, Liberalų sąjungos narys, 2018. 173. Jonas Čiurlevičius. Jį dažnai kvietė aktoriai Šarūnas Puidokas, Audrius Nakas į jų Press Jazz televiziją. 174. Ramūnė. Parduotuvės Maxima Vilniaus centrinėje universalinėje parduotuvėje kasininkė, 2019. 175. Zita Kelmickaitė, etnokultūrologė, televizijos ir radio laidų vedėja, 2019. 176. Rimantė Šalaševičiūtė, buvusi Lietuvos socialdemokratų partijos narė, buvusi sveikatos apsaugos ministrė, buvusi vaikų teisių kontrolierė, 2019. 177. Viktoras Starošas, Lietuvos socialdemokratų partijos narys, bankininkas, senas pažįstamas, 2019. 178. Algirdas Ramaška, VŠI Kino pavasaris, vykdantysis direktorius, 2019. 179. Eduardas Petiraitis, mūsų namo kiemo tvarkytojas, 2019. 180. Volodė, Lietuvos žydų bendruomenės būstinėje, 2019. 181. Irena Jurgutienė, mūsų name esančios firmos rėminimo paslaugos bendrasavininkė, 2020. 182. Vytautas Patackas, mano ilgametis šeimos gydytojas Vilniaus centro poliklinikos Lukiškių filiale, 2021. Teko jį palikti. 183. Viktoras Venslovas, jeigu tai neslapyvardis, kaip komentatorius internete pademonstravo, kad nors aš jo nepažįstu, tačiau jisai gerai žino mano asmeninius reikalus, 2021. Pagaliau paskutinis šio sąrašo numeris šiai dienai, 184. Rūta Ščiogolevaitė, populiari dainininkė, 2021. Ten pat atskirai pažymėjau, kad būtų tikslinga patikrinti, jeigu kas turėtų tokią galimybę. Ar pirmame punkte nurodytas nufilmuotasis agentas kartais nėra VSD direktoriaus Dariaus Jauniškio sūnus ar koks nors giminaitis. Labai panašus, man atrodo. Ten pat Facebook'o puslapyje yra man prisistačiusių operatyvinių mašinų numerių sąrašas. Apie kiekvienos agentų sąraše paminėtos datos epizodą turiu užrašus savo bute. Jų kol kas neišvogė Aleksandras Kūris ar Aistė Vilkaitytė. Tikiuosi, bent kažkas iš jūsų šiame video atpažinote savo asmeninius pažįstamus, nežinomus plačiajai publikai. Visi tie žmonės, nuo paskutinio išsigimėlio iki inteligentų, filosofų ir poetų, prilyginusių save prie tų išsigimėlių, mane terorizuoja, bet jie seka ir jūs visus. Reikia juos boikotuoti, nepaduoti rankos, o jeigu kas gali, tai ir spjauti jiems į snu į veidą.